Yeah. Gyvenimas kaip knyga, kiekvienas puslapis dega, kiekviena klaida palieka pėdą, bet mes vis tiek einam į priekį. Gyvenimas kaip knyga, verčiu lapus lėtai, vienur pilna audrų, kitur žiba miestai. Rašau savo istoriją, ne dėl kitų akių. Aš kritau tiek kartų, kad nebebijau randų. Gyvenimas kaip knyga, juodas rašalas rankoj. Kartais širdis dega, kartais šąla tamsoj. Bet kol kvėpuoju, tol rašau savo kelią. Net kai pasaulis griūna, aš vis tiek keliuos vėl. Vaikystėj piešiau sapnus ant senų sąsiuvinių, dabar tie sapnai gyvena tarp miesto žibintų. Mačiau daug veidų, kurie kalbėjo per saldžiai, bet už nugaros jų žodžiai virsdavo kaip peiliai. Naktys ilgos, mintys sunkios kaip akmenys, bėgau nuo tylos, bet ji vis tiek mane pasivijo. Kiek draugų dingo, kai kišeniai nebuvo nieko, o kai pradėjau kilti, visi sakė, mes tikėjo. Mama sakė, sūnau, gyvenimas nėra filmas, čia ne visada laimi tie, kas garsiausiai šaukia. Todėl išmokau tyliai statyti savo sienas ir net po lietaus savyje ieškoti saulės. Kiekviena klaida, naujas skyrius mano knygoje, kiekviena žaizda paliko eilutę širdyje. Ir nors pasaulis dažnai būna pilkas, šaltas, aš vis dar tikiu, žmogus gali šviesti tamsoje. Gyvenimas kaip knyga, verčiu lapus lėtai, vienur pilna audrų, kitur žiba miestai. Rašau savo istoriją, ne dėl kitų akių. Aš kritau tiek kartų, kad nebebijau randų. Gyvenimas kaip knyga, juodas rašalas rankoj. Kartais širdis dega, kartais šąla tamsoj. Bet kol kvėpuoju, tol rašau savo kelią. Net kai pasaulis griūna, aš vis tiek keliuos vėl. Daug kas sakė nepavyks, bet aš negirdėjau, nes mano svajonės buvo garsesnės už baimę. Bėgau per gyvenimą lyg per degantį miestą, kur kiekvienas kampas bandė mane sustabdyti. Ir buvo dienų, kai norėjau viską mest, kai net veidrodis rodė žmogų be spalvų, bet viduj degė ugnis, kurios nieks neužgesins. Net kai aplink mane stovėjo vien tik dūmai, aš mačiau meilę, kuri trūko vos akimirką. Mačiau draugystės, kurios byrėjo dėl pinigų, bet supratau vieną, laikas nieko nelaukia, todėl gyvenu taip, lyg rytojus būtų paskutinis. Miesto šviesos nepaslepia vidinės tuštumos, todėl ieškau prasmės ne banknotuose. Nes kai viskas baigsis, liks ne tavo vardas, o tai, kiek širdžių palietai savo žodžiais. Ir jeigu rytoj pasaulis sustotų, ar būtum laimingas tuo, ką palikai? Ar tavo istorija būtų verta skaityti, ar tik dar viena tyli dulkė tarp minios? Gyvenimas kaip knyga, verčiu lapus lėtai, net jei sudega tiltai ir užgęsta miestai. Aš rašau savo kelią krauju ir svajom, nes tik tie, kas kovojo, supranta žodžių svorį. Gyvenimas kaip knyga, paskutinį skyrius laukia, bet iki tol aš nepasiduosiu niekada. Ir kai užvers paskutinį mano puslapį, tikiu, tarp eilučių dar gyvens mano dvasia. Gyvenimas kaip knyga, neskubėk užvers puslapio geriausios istorijos.